Lygiai prieš 40 metų pirmasis elektrinis traukinys išvažiavo iš Vilniaus į Kauno geležinkelio stotį. Šiandien Lietuvos geležinkeliai tiesia naujas elektros linijas ir savo ateitį sieja su elektrifikuota geležinkelių jungtimi tarp Lietuvos ir Baltarusijos. Visų pirma, tai paslaugos ateina su galimybe pasiūlyti palankias sąlygas krovinių siuntėjam ir krovinių gavėjam, tarkime taip. Elektrifikuotų geležinkelių galima pervežti su mažesniais kaštais, o tai reiškia, kad savo ruoštų galime pasiūlyti palankesnės sąlygas mūsų klientam. Iki 2020 metų planuojama elektrifikuoti ruožą iki Radviliškio. Kadangi visų pirma elektrovežiai yra ženkliai galingesni negu kad dizeliniai lokomotyvai, taigi galima bus tiek greičiau, tiek ir didesnius sąstatus vežti. Įsigijus elektrovežių sumažės ir remonto išlaidos, mat traukiniams, kaip ir automobiliams, reikalinga techninė priežiūra. Elektrovežių rida yra daug didesnė nei šilumvežių, kas sudaro mažesnius aptarnavimo kaštus. Kuo mažiau besisukančių dalių, tuo remontas yra paprastesnis. O elektrovežiuose jisai paprastesnis yra to, kad nėra vidaus degimo variklio. O, kaip žinote, vidaus degimo variklio yra daugiausia besisukančių dalių. Taigi atitinkamai ir privalumai. Elektriniai riedmenys pranašesni prieš šilumvežius, prieš dizelinius traukinius, visų pirma to, kad tai yra ekologija. Mažesnis triukšmas, kas ir gyventojams yra svarbu, kai riedmenys rieda, na ir mažesnis išmetamosios dujos, ko praktiškai elektrinius traukiniuose nėra, nes jose nenaudojami dizeliniai varikliai. Planuojama, kad geležinkelių elektrifikavimas Lietuvoje šiuo projektu nesibaigs. Elektriniai traukiniai turėtų pasiekti ir Klaipėdą. Tuomet kelionė traukiniu iš sostinės į pajūrį sutrumpėtų iki 2-3 valandų. O krovinius tarp Klaipėdos uosto ir Baltarusijos būtų galima gabenti vien elektriniais traukiniais. Šiuo metu numatyta elektrifikuoti atkarpą nuo Baltarusijos sienos iki Radviliškio. Ir tai numatoma padaryti šiame finansavimo periode 14-20 metų. Augant kūro kainoms ir mažėjant naftos resursams, elektrovežiai atsiperkant investiciją. Elektrifikavus Lietuvos geležinkelius, nežadama atsisakyti ir šilumvežių Siemens. Nors jų galingumas net 3 kartus mažesnis nei naujų elektrovežių. Šilumvežiai išliks saugi alternatyva sutrikus elektros tiekimui.